Labą dieną, esu Audra. Mums su vyru labai patinka lankytis renginiuose ir koncertuose. Deja, kartais trūksta laiko pasidomėti repertuarais ir nusipirkti bilietų. Kartą skyriu kelias minutes ir išmokau naudoti sistemą www.tiketa.lt. Dabar nusipirkti bilietų tapo daug patogiau, todėl ir perku dažniau. Parodysiu ir jums, kaip galima internetu įsigyti bilietų į daugybę renginių. Tai labai patogu ir paprasta. Norėdami nusipirkti renginių bilietų internetu, apsilankykite svetainėje www.tiketa.lt. Pagrindinėje dalyje, štai čia, yra didžiausių ir populiariausių renginių anonsų. Tačiau šioje svetainėje taip pat galima rasti daugybės kitų renginių aprašymų. Ieškoti renginių galima trimis būdais – pagal renginio tipą, datą arba vietą. Jei norite matyti visus tam tikro tipo renginius, pasirinkite vieną šių nuorodų. Jei jūs domina renginiais konkrečią dieną, pasirinkite iš šių nuorodų. Taip pat galite rinktis tam tikrame mieste vykstančius renginius. Norėdami rasti renginių, kurie dar tiksliau atitinka jūsų norus, spauskite nuorodą daugiau. Išplėstinės paieškos lentelėje galima įvesti norimą renginio vietą, miestą ir datą. Spaudžiu nuorodą tvirtinti ir štai – visų norimų renginių sąrašas. Jau žinome, kaip išsirinkti renginius, tačiau norint įsigyti bilietų, visų pirma reikės tapti sistemos vartotojų, todėl reikės užsiregistruoti. Užsiregistruoti sistemoje labai paprasta. Pasirinkčių juostos kairėje išsirinkite punktą registruotis. Suveskite visus reikiamus duomenis. Registracija sistemoje bus patvirtinta, kai iš savo telefono nurodytų numerių išsiųsite trumpąją žinutę. Tai jums te kainuos 1 litą. Taigi, surenku žinutės tekstą ir siunčiu nurodytų numerių. Sistema trumpąją žinutę praneša, kad mano registracija patvirtinta, tad spaudžiu nuorodą atnaujinti ir viskas. Registracija baigta. Na, manau, pats laikas įsigyti pirmuosius bilietus. Išsirinkti renginį jau mokame. Taigi, tarkim, mane domina kas nors Vilniuje. Štai, norėčiau apsilankyti šiame renginyje. Man tinka jo data ir laikas. Tad spaudžiu nuorodą rinktis bilietus. Dabar man reikia išsirinkti norimas vietas. Tam pasinaudosiu pateiktų salės planu. Išsirinku sektorių ir norėčiau 2 bilietų. Viskas, vietos parinktos. Jos bus štai čia. Dabar spaudžiu nuorodą toliau. Štai, rodomi mano rezervacijos duomenys. Taigi, bilietus rezervavome, belieka juos nusipirkti. Apmokėjimas bus vykdomas per mano elektroninės bankininkystės sistemą. Išsirenku savoje ir spaudžiu sumokėti. Elektroninės bankininkystės sistemoje įvedu savo duomenis, slaptažodžius ir apmoku bilietus. Šiuo metu pinigai vedami iš banko į tiketo sąskaitą. Tai gali šiek tiek užtrukti, tačiau dažniausiai pervedami tą pačią darbo dieną. Taigi teks luktelėti, kol sistema patvirtins, kad už bilietus jau sumokėta. Man vėl reikės prisijungti prie www.tiketa.lt, įvesti registracijos metu naudotus duomenis. Tad pasirinkties juostoje spaudžiu nuorodą prisijungti ir įvedu reikiamus duomenis – apsaugos kodą, telefoną ir slaptažodį. Spaudžiu šį mygtuką ir jau esu prisijungusi prie sistemos. Beje, kai norėsite apsilankyti svetainėje www.tiketa.lt, prie sistemos prisijungti teks kiekvieną kartą, kad niekas kitas jūsų vardu negalėtų įsigyti bilietų. Taigi, kur tie mūsų bilietai? Įdomu, ar jau gautas apmokėjimas? Pažiūrėkime. Spaudžiu pasirinkčių juostoje esančią nuorodą mano bilietai. Štai, prie renginio ir apmokėjimo detalių jau matau logotipą e-bilietas. Tai reiškia, kad apmokėjimas gautas ir jau galiu parsisiųsti bei išsispausdinti bilietus. Taip ir padarysiu. Spaudžiu šį logotipą. Pasirinku, kur kompiuteriai išsaugoti bilietus, sakykim, darbalaukyje. Tada įjungiu spausdintuvą, ant šio parsisiųsto bilieto spaudžiu dešinį pelės klavišą ir nuorodą spausdinti.
Štai mano bilietas į renginį. Prie įėjimo te reikės pateikti šį lapą. Sakiau, kad bus paprasta, ar ne? Džiaugiuosi, kad taip pirkdama bilietus sutaupau nemažai laiko ir atsikratau nereikalingų rūpesčių. Tikiuosi, sistema patiks ir jums.